palikti šitus nuostabius gražius namus. Dvi dienas praleidau su Atu ir Faize. Ir keliausiu už 70 km į kitą miestą pas vieną iš jų studentų. Bet dar šiandieninis darbas yra prasitęsti vizą, nes dabar kiek man lika laiką Irane, nežinau ar spėsiu. Man nedreikia gal kokios savaitės plus minus išvažiavimai ir svarbiausia, nenoriu skubėti, liekti, tai nu, kažkiek reikės pamokyti. Ir prasitęsiu. Tai dabar keliausiu į policijos ofisą, dar maistą nusipirksiu ir išsikeisiu 50 eurų į realus. Tai va, toks šiandien planas panelis. Nežinau, ką pakeliui pamatysiu, greičiausiai tik tai vėl pliks lauks, gal kažkiek kalniukų ir karšta 32 laipsniai ar 33, bet jutiminė dar aukštesnė. First in Farsi and then in English. Taip atrodo Farsi kalba užrašytas mano vardas. It is like Kufi. Mm. Tada pasiruošus išjudėti. Atsisveikinam. Jau, jau, jau. Ir dabar esu visai netoli policijos ofisą. Tai reikia būtinai užsidėti skarą. Ir aišku, filmuoti nieką negaliu, kad nepapulčiau į bėdą. Išvažiavau iš ofisą, vėliau papasakosiu. Kaip kas, bet dabar keliauju išsikeisti pinigų. Tai galite matyti, kokias eilės prie duonos. Pastoviai. Pilna žmonių susibūrėvę. Nu, palieku 50 euriukų ir pasiemu 26 milijonus. Na, va, kaip prabangiai. Į vokelį. Reikalai sutvarkyti pagrindiniai. Ai, o kaip ten ofisą pasibaigi, tai nuvariau aš. Įsivariau dviratį į tą teritoriją, ten kariškis buvo. Bandžiau paaiškinti jam situaciją su Google Translatoriu. Jis nusinti mane į ofisiuką. Ten buvo 4 žmonės ir ne viens angliškai nešnekė. Nu, ten keli žodžius. Welcome, what's your name? Bet ten plačiau paaiškinti situaciją nepavyko. Tai paskambinau Atui, iš kuriuo šiandien išvažiavau ir jis išverti viską. Tai man dabar tai reikėjo paduoti pasą, savo vizą, nuskanavo, užregistravo sistemoj. Ir tik vėliau, kai būsiu kitoj provincijoje, provincijos sostiniai, tada galėsiu prasitęsti vizą. Tai ten, kad ir liks 2 dienas iki jos pasibaigimą, į ofisiuką, sumokėsiu, ten sakė, galbūt apie eurą ir galėsiu toliau Irane būti. Atstoju apsipirkti, porą ledų. Kiaušiniai, visokie užkandukai ir lalala. Ir sumokėjau nei 3 eurų. Pigiai čia apsisuku visada. Kažko man trūksta ant akių. O. Paskutinis šios dienos pirkinys, arbūziukas. O taip gražu žiūrėti. Dabar ieškau pavėsę, kur galėčiau pritūpti. Nu, kaip manat, ar pataikiau su šituo arbūzu ar ne? Nu. Visai neblogai. Kvepia. Pataikiau. Tikrai pataikiau.
Menu per dykumą. O čia tai kepin. Nori susirast pavėsiuką. Jei. Nežinau dar kur apsistosiu. Nieką nežinau. Žinau tik tai vieną, jog labai karšta. Gerai, reik panaudoti kitus žodžius, metaforas. Kaip fenu į veidą, kaip ant žarijų, laužo liepsna. Vat, kur aš slepios nuo karščio, kažkokiai būdeliai. Skinti, neskinti. Trumpas nusakimas nuo pagrindinė keliuką. Norėjau apžiūrėti šitų statinių. Išieną, purvą. Nelabai suprantu, kas čia nutiko. Myniau pavėjoj ir taip staiga pasigaitė vėjo kryptis. Man čia jau kvepia šituo parkeliu. Esu dabar miesto centre. Vis laukiu žinių iš savo nakvynės vietos, bet nieko taip ir nesulaukiau. O jeigu iš čia išvažiuosiu iš miesto, greičiausiai vėl nerasiu kur pasistatyti palapinės, nes vien laukai ir milžiniškas vėjas. Aš tikrai taip pasilgau lietuviškų vasaros dienų, kai saulė šviečia iki vėlyvą vakarą. O čia vis 7 ir saulės nebėr. Spėkit, kur aš? Ogi ant to pačio bordiūriuką sėdžiu. Jau viskas temst. Sakė, man paskambins. Jau visą valandą tylu. Nežinau, ar aš čia dar noriu toliau sėdėti. Siemkė sugliaudytas. Jo. Galbūt dabar nuvažiuosiu pasipildyti vandens. Tuščias bunkės. Ir pasipildysiu maisto atsargas, nes rytoj anksti kilsiu. Ir važiuosiu pro kaimelius artimiausias 2 dienas. Miesto centre. Nu, dar taip nebuvo. Bet aš dabar galvoju, čia ar tik tai nebus taip, jog šituos vartus užrakins. Aha, klausiams, rytoj atsikeliu ir oba, neįn išvažiuoti. Įmanomas scenarijus.
Et, ką daryti, jau yra 8. Čia nekoks kurortas, reikia truputį galvoti, kaip čia geriau pasielgti. Labas rytas. Nu, nėra taip blogai tam parke. Ryte natūraliai prabudau nuo šviesos, nes saulė kyla 4:30. Reikia judintis, krapštytis lauk. Pasikepsiu kiaušinuką, grikiai gatavi. Ir kaip man patinka, jau galiu rasti nedidelių kiekių sviestą. Milijonai. Tvarkaus vakar išsikeičiau. 2000, tai aš net nežinau, 0,000 kažkiek euro centą. Gerai, parks jau atgyj. Čia pro mane žmonių biškį prasinešim. Tai vakar taip normaliai įtvirtinau savo dviratį. Čia man žmogelis grinai trinas palei mane. Ir svarščiau, kur minti šiandien. Galvojau kilti kalnus, bet man atrodo pasirinksiu tiesiausią greitkelį ir minsiu toliau. Kažkaip žiūriu, galbūt nereikės man prasitęsti tos vizas. Nežinau, ar į Tehraną minsiu, į sostinę, nes ten labai karšta. Nu, visur karšta, bet sostinėj plus 35 ir Tehranas yra vienas iš labiausiai užterštų pasaulio miestų. Tai su dviračiu minti, su dar baisiu eismu, nežinau, nuspręsiu biškiuką vėliau. Šiandien jo, turbūt greitkelis. Jėsus kelias. Audio knyga arba koks podcast. Geras pats.